Mūsų aplinka pilna gyvybės, nematomo žmogaus akims, skirtingi mikrobai beveik visur. Mes siekiame sumažinti žalingus mikrobus valant paviršius. Naudingi mikrobai, tokie kaip probiotikai, prisideda prie sveikų sąlygų palaikymo. Taip pat jie veikia kaip dalis valymo priemonių. Probiotinės skilto provalymo priemonės padeda pasiekti ilgalaikę švarą. Valant probiotinės valymo priemonės įneša probiotikus į paviršių, o probiotikai tęsia nešvarumų ir kvapų šalinimą tarp valymo seansų. Jos gamina fermentus, kurie skaido nešvarumus į mažesnės dalelės, leisdami jiems geriau juos naudoti kaip maisto šaltinį. Tuo pat metu nešvarumai tampa lengviau nuimami nuo paviršių valymo metu. Probiotikų daugėjant paviršiaus, tuo pačiu metu išstumiant žalingus mikrobus, tokius kaip patogenai. Probiotinės valymo priemonės pasiekia dvigubą efektą. Ingredientai, kurie pašalina nešvarumus, nedelsdami veikia tuo metu, kai probiotikai tęsia valymą ilgesnį laikotarpį. Kilto Pro Universal Probio yra viena iš pirmųjų profesionalių probiotinio valymo priemonių rinkoje, kuri taip pat yra sertifikuota Šiaurės gulbės aplinkosauginės etiketės ženklu. Produktas atitinka Šiaurės gulbės aplinkos ir efektyvumo kriterijus. Produkto probiotiniai mikroorganizmai rodyti kaip saugus, natūraliai pasitaikantis ir be GMO. Be to, produktas supakuotas į 1 litro butelį pagamintą iš perdirbto plastiko ir 5 litrų talpos indą, kuriame yra perdirbto plastiko. Tyrinėkite Kilto produktų asortimentą ir pasinaudokite probiotikų galia valymui.